dabar matau, kad truputėlį laukia nemažas ekstremas. Žiūri, bijau aukščio ir aš nesikiau, kad čia bus taip aukštai viskas. Nusileidom kultūringai, moteriškai, parkingas iškart tvarkingas. Fantastika. Nežinau, alkūnėm, kumščiais kaip tik įmanoma. Visi čia kojomis per viršų, vienas kito lipo. Finišė, nu jau ten sėkmės reikalas, kam kaip pavyko. Sveikinu, nugalėtojų. Čia tai be ledo žmogus.